Sveiki, eilinę savaitę įsijungę NBA pasaulį, į mūsų gretas grįžta Rytis, su juo ir su Jovaru pakalbėsime po siužetų. Siužetus pradedame nuo prisiminimų apie veteranus. Mano kelionė, Manu Ginobilis. Ginobilis į ataką, vau! Wow. Sveiki, aš Manu Ginobilis, atstovauju San Antonijos Spurs iš Argentinos. Ginobilis iš toli, 3 taškai. Mano žaidimas stipriai evoliucionavo. Buvau jaunas ir atletiškas, dabar toks nesu, tad nuolat tenka ieškoti naujų išeičių. Dar kartą profesionaliai sužaidžia Manu Ginobilis. Pusiau krašte Ginobilis, laisvas būdamas kiek dešiniau, paleidžia tritaškį ir Manu pataiko. Gyvenimas tau duoda daug dalykų, krepšinis taip pat. Po tokios daugybės rungtynių ir po tokios daugybės sezonų pažįstu save kur kas geriau. Dabar žinau, kad prisitaikysiu, todėl gebu ir blogas rungtynes paversti vidutiniškomis. Ir jis keliauja prie linijos, visiškai fantastiškas Manu Ginobilis. Visada siekiu artimiausios pergalės, o ilgalaikis tikslas – titulas. Dar svarbu likti sveikam ir mėgauti žaidimu, ne tik rinkti taškus. Noriu mėgautis procesu ir iškovoti dar pergalių. Ritualas prieš rungtynes. Vincas Karteris. Ką jūs, čia Vincas Karteris, Memphis Grizzlies. Vincas iš toliai pataiko dar vieną, tikras profesionalas. Čia mes renkamės prieš pat rungtynes. Visi susikaupę, kartu prisimename, ką šiandien turime padaryti ir einame dirbti į aikštelę. Kartu ties trim, 1, 2, 3, kartu, pirmin. Dabar sėdėme ant komandos soliuko, paprastai ši kėdė būna mano. Dažnai sėdžiu arčiau trenerio, kad girdėčiau derinius gynybos sumanimus. Puikiai gynyba 10 minučių. Per daugelį metų esu ir pats ėmęsis iniciatyvos tam, kad suprasčiau, kas vyksta. Džordžas perima kamuolį ir iki galo. Sveiki, aš Polas Džordžas iš Indianos Pacers, čia NBA žodyno rubrika. Dienos terminas – įkirtimas pro galines duris. Įkirtimas pro galines duris pasižymi Polas Džordžas. Tai esminis krepšinio derinys, kai vienas žaidėjas perduoda kamuolį toliau nuo krepšio ir kai gynėjai nubėga paskui kamuolį, kitas žaidėjas kerta po krepšių iš kitos aikštelės pusės tam, kad gautų perdavimą ir atliktų laisvą metimą. Stuckis turi kamuolį viršuje. Po krepšių Džordžas pabėgęs nuo varžovo nuo lentos kairė ranka. Puikus Polo Džordžo kirtimas. Naudoju kirtimą pro galines duris, siekdamas priversti gynėjus būti sąžiningus. Jei matau, kad vaikinas nekreipia dėmesio arba žiūri kamuolį. Pro galines duris Elisui. Šis derinys labai, labai sėkmingas. Jis išlaiko gynybos dėmesį ir verčia ją likti ant pirštų galų. Dažnai tokie pabėgimai baigėsi dėjimus. Tokiu būdu tikrai gali atlikti ypatingus dėjimus. Dažnai varžovas nesitiki, kad taip greitai atsidursi po krepšiu. Ačiū, kad žiūrėjote. Likite su mumis. Kągi, keliamės į mūsų pokalbį. Rytį, tave su Adamu Silveriu dabar sieja ypatingi santykiai. Papasakok mums daugiau. Aš jam Facebook'e pradėjau šiek tiek flūdint po to, kai jis... Tarp Thunder ir Spurs rungtynėse ketvirtuose keliniuose buvo tokių sprendimų, teisėjų nelabai man patikusių. Tai aš Adamui Silveriui šiek tiek prirašinėjau su kepsloku žinučių į Facebook'ą, bet jis netrašo. Jo verifying account. Jo, į tą tikrą akauntą prirašiau žinučių, jam jis padaro sing, bet netrašo. Bet tikiuosi, gal kažkokias išvadas padarė. Lyga beje pripažino teisėjų klaidas. Tai labai gerai. Tai Spurs ir Oklahoma's mašą. Kiek pradėsiu prie to prisidėjęs? Jaučiuosi labai daug prisidėjęs. Manau, kad Adamui atvėriau akis ir gal ateity jo pavaldiniai geriau teisėjaus. Gerai, kadangi jau prakalbam apie Oklahoma, bet kokiu atveju apie tas rungtynes, tą seriją, prabėgo MVP rinkimai, vėliau pakalbėsim apie labiausiai nevykusi visų laikų MVP, bet prieš tai aš turiu kitą klausimą. Tuose MVP rinkimuose buvo Kevinas Durantas, Russellas Westbrookas, jie buvo šalia, kuris iš jų yra geresnis krepšininkas. Jovarai, rytis jau pasireiškia.
šį sezoną, šio sezono play-offuose ar... Apsvirai. Tu gali paimti keletą perspektyvų, aš manau, apibūdinti tiek šį sezoną, okay. tiek ankstesnį. Aš manau, kad apskritai nėra klausimų, neturėtų kilti klausimų kažkam pasakant, kad Kevinas Durantas yra geresnis krepšininkas. Kevinas Durantas yra 2 metrų 13 ar kiek centimetrų žmogus, ten kažkas jį listina žemesnį atseit, bet jis aiškiai yra 7-footeris, kaip sako amerikonai. Ir kuris driblinguoja kaip antras, trečias numeris, kurio taiklumas yra neįtikėtinas, kuris meta 3.40 plus procentų taiklumų, 2.50 plus procentų taiklumų. Jis yra visiškai fenomenalus talentas. Bet šį sezoną, mano nuomonė, Russell Westbrookas atrodo geriau. Kaip iš MVP balsavimo sprendžiant ne vien mano nuomonė, MVP balsavime Russell Westbrookas buvo 4, šiemet Durantas buvo 5. Kodėl taip yra, ar kažko pasikeitė Thunderių žaidimo braižas, šito aš nemanau. Galbūt tiesiog Durantui šiek tiek prireikė laiko, nežinau, atsigauti po tų traumų, nors jau kitais metais tai buvo, bet kažkas gal psichologiniai kažkokie dalykai, įsivažiuoti ilgiau, gal jo tarp sezonis nebuvo toks darbinis, kaip tarkim Westbrooko. Ir dėl to šį sezoną Westbrookas atrodo geriau. Šį play-offose Westbrookas yra... Pirmoji berods vietoje pagal Paulas George'as yra dar pirmoji vietoje pagal naudingumą. Bet Paulo George'o nebėra jo. Iš tų, kur yra tai kol kas yra Russell Westbrookas yra pirmoji vietoje pagal naudingumą, kai Durantas yra žemiau ir Jono Valančiūno. Neįtikėtinai, jeigu aš tau pasakyčiau, kad Russell Westbrookas meta 3 taškus taikliau už Keviną Durantą, tikriausiai niekas nepatikėtų, bet kol kas play-offose Durantas jos meta berods 29% taiklumu. Tai ir viso sezono ir play-offų metu aš manau, kad šiais metais Russell Westbrookas yra geresnis žaidėjas. Aš minėjau, kad Durantas yra fenomenalus talentas, šiek tiek mažesnis, fenomenalus, bet šiek tiek mažesnis talentas yra Russell Westbrookas, be abejo, tai yra taip vadina vieno žmogaus greita ataka, jisai gali pasigrėbti kamuolį, persiūryti tveraikštį, įdėti kam nors per galvas, dar kas nors išilps baudą ir mesis ir baudą ir visa kita. Jis daug daro neadekvačių ir kvailų sprendimo aikštėje. Tiksiau gal ne tiek daug, bet jie dažnai bet protas, būna labai proto nebuvimas ne visada trukdo. Tai va būtent, kartais jo naglumas ir begalviškumas visai į naudą išeina Oklahomai, kaip ir Ryčio minėtose 4 rungtynės. Ta prasme, tai yra kitas žaidėjas, kai jisai gavo, ten buvo likusios gal 9 sekundės, jisai gavo kamuolį, prieš jį Kawhi Leonardas subaudavo. Penktus, atsiprašau. Taip, tai buvusios čia prieš porą naktų. Filmuojam 05.12. Tai žodžiu, baudavo prieš jį Kawhi Leonardas. Baudos nesušilpė, kitas realiai atseit protingesnis žaidėjas, toks, ką mes įprastai vadintume protingų žaidėjus, tai matyt atsitrauktų ar duotų pasą kažkam kitam, nu kad daugiau laiko būtų išvaistyta. Russell Westbrookas biški begalviškai veržėsi toliau link krepšio ir metė sušilpė baudą, įmetė 2 taškus su bauda, įmetė ir tą baudą ir tada jau žiūrėkit iš vieno taško persvaros, reikia 2 taškus rytis rašinėje Adamui Silveriui. Gerai, rytis bet rašinėje kita medalio pusė trečios serijos rungtynės, kurias Westbrookas pralaimėjo Thunderim tiesiog. Tikrai taip, tai sakau, nu tai švituoklė, surasti tai Westbrook yra švituoklė, okay. šis rytis, tada tai tau kas geresnis, Kevinas ar Russellas? Man dabar jie buvo blogi, nes jie prieš Spurs žaidžia įskriaudžia. O šiaip, gerai, bet tada, kai jie nugalės Spursus ir bus konferencijos finale? Pažiūrėsim už to. O šiaip, aš sakau, Westbrookas, jeigu jam įdėtų antras smegenų pusrutulį ir kai jis ginasi jam kompas, o dar rankas kas nors įstatytų, nes gynyboje iš vis, aš nesuprantu. Jis moka ir gali gerai gintis, bet kartais tiesiog nusprendžia, kad jam reikia stovėti ir žvalgytis. Tiesa, šitų rungtynių gali labai puikiai sužaidė gynybą. Tai vat būtent, aš sakau, kad jis moka ir gali, bet kažkodėl jam kartais ten perkaista kartais mikroschemas visokios. Ir jeigu ten, sakau, sustvarkytų šitos dalykus, tai jis realiai galėtų būti gal net ir geriausias žaidėjas lygoje, nes jo, kaip ir žaidėjo duomenis, tai yra kažkas nežmoniško. Ir kaip jisai lekia atkovojęs kamuolį greitą puolimą, ima atšokusius kamuolius nuo galvų 2 metrų 10 ir daugiau žaidėjam. Na, aišku, Davidas Vestas ten kažkas nebepašoka, tai nėra taip jau nerealu nuo jo paimt kamuolį, bet vis tiek atrodo gan įspūdingai. Tai aš galvoju, kad potencialo Westbrookas turi dar... daugiau ir visas jis neišnaudotas iš to, ką jis rodo dabar. Tikrai, bet lygiai taip pat... ateityje dabar. Aš nežinau, kaip su juo bus. Man Durantas labiau patinka. Jis yra šaltakraujiškesnis žaidėjas, jis yra mirtinas metikas ir jo, bet Kevinas iki tol buvo geresnis iki šito sezono. Ir Durantas dar būtume sutarę vienareikšmiškai. Aš dar pridėsiu, taip pat ir Durantas turi neišpildyto savo potencialą. Aš noriu dar pridėti, kad Durantas turi pranašumą prieš savo pozicijos žmonės, ūgio pranašumą ir tas jo kaip jis valdo kamuolį, nes realiai tai Oklahomos komandoje yra 2 žaidėjai, Westbrookas ir Durantas, nes jeigu nėra Westbrooko, vis tiek tada su kamuoliu būna Durantas, o ne koks nors Randy Foy ar ten Peinas.
tai Durantas dar ir vis ko toliau to geriau pradėjo ir kamuolius skirsti, tai vis prideda kažką po truputį, aišku, traumos jis šiek tiek stabdė, bet visumoj aš galvoju... Bet jeigu jo žaidimo kreivė iš esmės nekris žemyn, tai jisai turėtų likti tai jis, geresnis. Jis turi jau MVP, jisai šiaip yra tikrai turbūt geresnis, bet aš manau, kad Westbrookas pats gal net nesuvokia, kad jis dar geresnis gali būti, nei kad yra dabar. Tiesiog taip. Taip, iš tikrųjų, nu, tarsi, Westbrookas irgi turi, vien jau nekalbant apie antro pusrutulio smegenų jungimą, pagerinti paprastus dalykus, kaip pavyzdžiui, jo tritaškių pataikymas. Nu, padirbėtų vasarą ir tą procentą pakeltų ne nuo apgailėtinų ten kokių 32, kokių respektabilių traumų. Arba mes gal tiesiog jų mažiau, nes arba nėra būtina tiek tų tritaškių. Arba mes jų mažiau, bet galų, nu, jo žaidimas kol kas labai paremtas. Bet jis keltų papildomą grėsmę, jos mesdamas ir mesdamas. Ir jo žaidimas kol kas paremtas ypatingai... Gal jis pasipraktikavo, gal tai niekada nesibaigs. Tai jisai, kad jisai metą geriau už Durantą, nereiškia, kad gerai metais jis metą 32% taiklumų, tai irgi blogai, tai kad Durantas metą 29. Tai jeigu visų pirma, tai jo žaidimas dabar yra labai pagrįstas atletiškumu jo. Tai pradėtamas pataikyti tritaškius, jis šiek tiek gal atitolintų savo praimo, taip vadinamo, pabaigą šiek tiek atitolintų. Pavyzdžiui, toksai Kevinas Durantas, tai jisai labai novickiškai, labai ilgai, man rodos, galėtų žaisti. Jau. Dar jeigu kažkur kažkada sugebėtų pridėti svorio, nors jis aiškiai matyti jau nėra ta žaidėja. Bet nelabai jam reikia svorio. Kad bandė. Prašiau judėtų turbūt su kamuoliu. Nu, bet aš turiu omeny vyresnis kaip būtų ir jau grinai žaistų ketvirtų numerių, pavyzdžiui, tai va tada jam pradėjo. Bet anyway, ir nepridėjo svorio, aiškiai matosi, kad jo dabartinis jo žaidimas sens žymiai geriau negu dabartinis. Bet Lukas net negalvoja, kad jis kažkas bus sens. Jo, jis man atrodo, jisai negalvoja, ką jis iš ryto darys atsikėlis. Jis turėjo tris kelio operacijas per 9 mėnesius. Nu, kiekvienam žaidėjui, kad ir koks aršus, tai man atrodo ir Michael Jordanui, ir Kobe Bryantui, dviem tokiems drąsiausiams lygtis krepšininkams. Mantui Kalniečiui vėlgi tas agresyvumas tai šiek tiek sumažėjo. Tai visai sulyginam labai gerai. Mantas tai tą pačią eilę. Russellas Westbrookas, Mantas Kalnietis netokiaus skirtingo stiliaus žaidėjai ir ne taip jau skirtingai metą. Ir jie be abejo tikrai, kiekvieni greitai po traumų, jie matosi kažkoks psichologinis barjeras, baimė šiokia tokia. Pusę sekundės jie ilgiau prie žmogus, kuris yra varomas grinai instinktų. O jisai toliau visiškai. Jo instinktas tik žaisti krepšinį. Tikrai taip. Nu, nežinia, dar kokius instinktų naktiniam gyvenimui pademonstruoja. Net keisti, kai kalbėt moka, aš iš tikrųjų, kol nebuvau pamatęs su jo nei vienu interviu, tai aš galvoju, kad jis tiesiog nekalba, jis arba rėkia, arba tiesiog daro tą veidą. Jis dar, na, bra, come out. Arba dar šoka. Jo, rengiasi. Bet jis ne pats, manau, rengiasi. Jis iš šito atsikelia į kas nors aprengti. Ne, tai turi porą matyti mėgstamų savo stilistų, kurie... Kokio dabar pasakos herojų apsirengsime? Rasime. Aš gal dabar per daug neapykantos liejau į tulžį dėl tos serijos, bet iš tikrųjų tai aš nenoriu čia menkinti. Bet iš tikrųjų baigsi serija ir nieko nepagerės tavo nuomonė per Rasimą. Ne, jisai labai geras krepšininkas, tik sakau, yra tie minusai. O Durantas tai iš vis ir labai kuklus vaikinas, labai man patinka jo santykiai ties su mama. Bet jisai su Steve'u Smith'u tai negražiai elgiasi. Kaip tu, kaip sporto žurnalistas? Su Steve'u Smith'u? Ką jis padarė su Steve'u Smith'u? Jis išėjo su žurnalistai. Jis sakė, kad nekalbėtų apie tai, kur jisai gali kelti. Tai jisai su visais. Jie abuvo tas ir tas Durantas turėjo tą labai gerą ir ramaus pagarsėjusį istoriją. Durantas ilgai turėjo gerą ir ramaus. Steve'o A. Smith'o tu apie tą. Taip. Aš galvoju apie Steve'o Smith'o tą kalbį, kur žaidė Portlandą. Ne, Steve'o Smith'o. Tai tas Steve'o Smith'as irgi dirbo kažkur ten televizijoje. Taip, kad tu čia atsargiai. Tu atsargiai. Kuris ir normalkinė nevaikiška. Esmė tame, kad Durantas prarado šiaip jau ir tą savo įvaizdį kaip gero kuklaus vaikino. Tą, kurį dabar, pavyzdžiui, turi Karis, turėjo ne tai, kad karjeros pradžioj, bet pirmus kokius 6 metus Durantas. Ypač po MVP tos kalbos. Ypač po MVP kalbos, be abejo, jo. Ir paskui jie abu su Westbrooku, nu, aišku, ten geri draugai ir komandos draugai, vienas kito ten perima galbūt iš savybių, Westbrookas visą laiką pakankamai niekingai elgdavosi su žiniasklaida, Durantas tą perėmė, jie vaidina ten kažkokias aukas, tarsi jos kažkas atakuoja, jie yra aiškiai išpopinti. Jos reikia atakuoti, jeigu kas nors, visus jų ketvirtus. Jeigu kas nors netingi pasigūglinti šiaip kaip Oklahoma žiniasklaida elgiasi su Oklahoma žaidėjais, tai yra juokinga, kiek jie yra išpopinami, išaukštinami, kaip jie niekad klaidų nedaro, kaip nusiteikia tik tais NBA prieš juos. Ir jie
tuose savo sultise verdami, nedaug dėjo kažkas sukritikuoja, jaučiasi užguiti, jaučiasi nepelnytai kritikuojami ir tada ir ta pasigirsta tokie arogantiški pasakymai, kaip prašau manęs net neklausinėti, koks jūsų reikalas ir demidija reicas. Tu pasiek tiek, kiek aš tada kalbėsiu ir panašus pasakymai. Gerai, tai žodžiu sutarėm, kad abu yra labai geri žaidėjai, Kevinas Durantas šiek tiek fenomenalesnis taip. Dėl savo fizinių duomenų ir žaidimo ypatybių. Taip. Okay. Tada keliamės į kitą temą ir į labiausiai keliaujame prie labiausiai nuvylusio visų laikų NBA MVP. Ir čia Jovaras dar prieš laidą sakė, kad jisai turi ką pasakyti. Ai, nu tai čia buvo standartinis iš tų, kai Steve'as Nash'as laimėjo du savo MVP, kad bent vienas iš jų atsitiko. Tai antras, be abejo, kai pateko bent jau į play-offus Lakers'ai. Jo, tai tas sezonas. Bet šiaip jau istoriškai, tai NBA didžiausia nesąmonė su MVP buvo matyti, kai 96-97 metų sezone Karlas Malone jį laimėjo. Kai tuo metu vis dar puikiai atrodantis Michaelas Jordanas žaidė NBA ir Chicago Bulls laimėjo 69 pergalės po savo 72 pergalių sezono ir apdovanojimą laimėjo Karl Malone. Tai tas buvo toksai labiausiai tikriausiai pagarsėjęs MVP apibrėžimas. Mano asmeniniai tai tokie yra jo, be abejo tas Kobe Bryant'o, bet tai nu, jis toksai čia labiau mano kaip fano. Tikrai realiai, kai komanda ten net nelaimėjo 50 rungtynių ir 8 vietų išėjo vakaruose į play-offus, tai tu nori nenori, kad ir kokius ten vargšius Kobe atvedė į play-offus, vis tiek nelabai gali duoti. Aš labiau gal ginčiausi dėl ten kokių 2001 ar 2002 metų, ar 2000 netgi metų, kad ten, kur vienais kažkuriais metais laimėjo Duncanas, man rodos, ir aš visai būčiau Jasonui Kidui atidavęs, nes jisai ten panašė Netsus, biški geresnė, aišku, negu Kobe's Lakers su komanda, bet irgi tokia neypatinga, nunešė iki finalo ir žaidė nesveikai ir trigubai. Rytų konferencijų. Nu, bet rytų konferencijų, bet tais laikais rytų konferencija gal nebuvo tokia beviltiška. Tai nebuvo tokia kaip dabar, bet vis tiek dar vakarų ir rytų buvo ir tarpas. Be abejo, dar, kad ir aš net negaliu išskirti tikslių metų, bet kai pagalvojom taip, kaip pagalvojom apie tai, kaip Shaquille O'Neal'as dominavo 13 kokią sezonų NBA lygą ir yra laimėjęs tik vieną MVP, tai yra kažkur kažkas tikrai buvo ne vietoj laimėjęs. Nuryti tavo pasirinkimas. Per mažai Duncanas laimėjo. Nesikapščiau po istoriją iš tikrųjų ruošdamas. Galėjo ir Tony Parkeris ir žino Bilis. Parkeris gal buvo koks vienas sezonas, kai 2005-2006 man rodos. Ir dar vienas vėliau buvo sezonas, kai Sparsai keliavo iki finalo ir jisai nebuvo kaip realus kandidatas MVP, bet ten tarp top 5 buvo. Bet realiai niekada nebūčiau pasakęs, kai jis turėjo gauti MVP, nes apskritai žaidžiant Sparsų komandai sunku būti MVP žaidėjus tokiais rink skaičius MVP. Nesu niekada nebūsi tas vienas, kuris veda komandą. Tai, na, taip, ypatingai dabartiniai, pirmais sezonais Duncanas tikrai vedė ten aiškus taip, buvo. Taip, iš pradžių Duncanas prie Robinsono, tai buvo žmogus visiškai dominuojantis. O šiaip ką aš paminėt galiu, ar Derrickas Rhodes tikrai turėjo būti MVP? Aš neatsimu, kas tą sezoną žaidė labai gerai, bet Dwight Howard. Aš pritariu. Aš manau, aš būčiau balsavęs tą sezoną už Dwight Howard. Tai tik tiek, aš tik tai dėl Derricko Rose'o norėjau pastiksinti. Aš neseniai mačiau 4 žmonių sąrašą, kurie surinko daugiausiai balsų MVP rinkimuose per istoriją. Ir ten buvo 2003-2004 Kevinas Garnetas. Ar tame sezone negalėjo būti kito žmogaus, kuris apskritai galėjo tapti MVP, bet ten buvo beveik vienbalsiai nubalsuota už Kevino. Nu, kiek aš atsimenu tų metų Kevino sezoną, tai jis buvo tikrai... Jis buvo žvėriškas, bet jisai turėjo... Jisai gynė 5 pozicijas, ką dabar daro Draymondas Greenas. Jisai žaidė į žaidėjus Timberwolves. Bet tai tas buvo didžiausias, tas buvo jo pikas ir tada, man rodos, ar bent jau konferencijos pusinai Timberwolves buvo. Gal dėl to, kad jau buvo brendo. Pirmoji vietoj vakaruose, man rodos, buvo tas sezonas. Dėl to nežinau, bet jie prieš Lakers. Ne, jie nebuvo pirmoji vietoj, man atrodo, vakaruose, bet jie buvo konferencijos finale. Nu, tai krito prieš Lakers. Tai sakau, tai... Tai okei, Shaquille'as O'Neal'as. Aš tai sakau taip, kad Garnetas, aš nežinau, ar būtent tada turėjo gal, bet jeigu toks žaidėjas būtų be nei vieno MVP, tai... Tai, nu, žiūrėk, tai beveik visi skambi labai šokiruotas. Šį sezoną visi balsavo už Stephen Curry. Nu, aš visai matau, kaip buvo galima nubalsuoti už Kavajų arba buvo galima už Lebroną nubalsuoti. Nedaugelio, atsiprašau už tą žodį. Yra dar apžvalgininkų, kurie vis dar mano, kad realiai Lebronas Džeimsas vis dar yra geriausias pasaulio žaidėjas. Tai, Ir Rytis vis dar taip pat mano. Ir tai yra visai logiška mintis. Aš taip nebemanau, gal dėl to, kad tiesiog labai jo nemėgstu, bet jis tikrai kaip minimum antras. Tai žodžiu, tai
tai vis laikai yra gerų žaidėjų, kurie dar galėtų gauti balą, nu, bet tai taip susiklosti, taip susiklosti. Matai, labai daug kas priklauso nuo, dar labai daug kas priklauso nuo medijos naratyvų. Su pirma, tai medija balsuoja, medija žiniasklaidos atstovai balsuoja, kas laimės tą MVP. Ir visas naratyvas, jeigu yra, kad tave, nu, apie tave išpopsina, tu esi visų mylimas Stefanas Kari, tavo komanda laimi 73 rungtynės ir panašiai. Lebronas yra lygtais buksuoja, lygtais tie atleido trenerį, ten tokia, nu, suirutė kažkokia pusiau komanda atrodo. Tai visa tai yra nušviečiama, visa tai jam, žinai, žiniasklaidoje cirkuliuoja ir tai daro didelį įtaką tam, kaip paskui sezono pabaigoje balsuoja. Pernai žaidėjai išsirinko Hardiną GMP. Jo. O Lebronas, man atrodo, kad tiesiog taip lengvai ten tiek kavalieriai plaukia rytuose, kad jam MVP formos ir žaidimo net nereikia rodyti. Jeigu labai reikėtų, man atrodo, jis labiau pasirdytų. Jis jungia play-offas, tai skaičiai būtų tokie. Tai vat būtent. Tai žiūrėsim, kaip viskas bus play-offas, gal finalui. Tai jis dabar atrodo, jis dabar atrodo, dabar jam nėra su kuo žaisti. Kol kas jam nėra su kuo žaisti. Finalui. Žiūrėsim, kaip bus su finalais. Ten pirmą pagaliau rimto komandos tiks, tai gal bus jau įdomu. Gal pirmas kartas. Aš manau vidinis piktis, amžinai, kad jis taip lengvai visą laiką praėjo. Aš nesuprantu, tarsi jam porą sezonų atgal su Raptors turbūt reikės žaisti. Tai porą sezonų atgal jis tikriausiai nebūtų vakarų konferencijos pusfinalis. Aš prognozavau, kad Torontas įveiks Cleveland, kad ne viskas dar yra prarasta. Bet dabar keliamės arčiau Europos. Europoje kiekvieną sezoną atsiranda žaidėjų, anksčiau būdavo jų dar daugiau, dabar turbūt šiek tiek mažiau, kurie baigia sezoną Eurolygoje, nu, tarkime Eurolygoje, dažniausiai Eurolygoje. Kelias į NBA. Turite turbūt labiausiai domiesi tuo reikalu, bent jau Eurolyga iš mūsų. Kas galėtų tai padaryti šiais metais? Kas galėtų ir kas realiai turėtų padaryti, nes, pavyzdžiui, Serhijo Julas galėjo tai jau ir pernai padaryti, ir Rocketsai labai kvietė, bet jisai pasirašė ilgą laiką sutartį su Realu. Tai gal iš tų, kas galėtų. Gerai, kas galėtų pagal sugebėjimus ir kas realiausiai eis, tai tikrai Bogdanas Bogdanovičius iš Stambulo Fenerbahčio. Manau, kad jau kitais metais. Nu, Veselis jau yra žaidęs. Aš nežinau, ar jis turi tikslą grįžti, jeigu gerai, turi. Gerai, bet tai jisai gali. Grįžo, tada labai sėkmingai žaidė Europoje. Gal gali vėl grįžti? Tai aišku, kad gali. Tai... Gerai, jo pasirodymas NBA. Tu man pasakyti, jo pasirodymas NBA buvo, tu man. Buvo tragiškai. Tai jis ketvirtų numerių be metimo žaidė, tai jis Europą žaidžia penktų, tai čia aš nežinau, okay, ką jis sugalvos. Būtų geriau ir dar pabaigai apie Bogdaną. Aš nežinau. Aš apie Bogdaną pabaigiau, aš norėjau toliau tęs vardintų, man neleidai. Nando De Colo garsiai yra pasakęs, kad jo tikslas grįžti NBA ir jisai dabar žaidamas CSKA MVP Europos būdamas, tai tikrai įrodo, kad galėtų vietoj Džinobilio laisvai, nes Džinobilis nugesa ir dabar De Colo jo vietą, kodėlgi ne. Paskui Draganas Benderis tikrai turės aukštą šaukimą draftuose. Nebūtinai jis jau šiemet eis NBA, bet jis bus labai aukštas šaukimas draftuose. Skaičiau, kad pas Šaričių atvyko Filadelfijos treneris. Būtent Šaričius jau turi vykti Filadelfiją. Kaip Kuzminskas? Kuzminskas, manau, kad realu, bet aš galvoju, kad jis po šio sezono darys dar šuolį, manau, į geresnį Europos komandą, ar tai Maccabi, ar CSKA, kažką tokio. Aš norėčiau, kad... Maccabi tikrai yra geresnė Europos komanda. Už Unikaką tikrai geresnė. Šį sezoną, kad nebuvo, ar tai reiškia, kad ne, tai man tau vardinti, kiek Maccabi Final Four nuina. Prieš du metus Eurolyga laimėjo, come on, žmogau. Nu, okay. Organizacija geresnė. Jeigu jiem pavyks atsigauti. Kokią komandą jie renka jau kitam sezonui, tai čia nėra net kalbų, į biudžetą turi ko jam neatsigauti. Vieną sezoną nepajo. Labai norėčiau Alejandro Brinesą ir Tomašą Storanskį, du Barcelonos jaunus atletiškus krepšininkus pamatyti abiejų lygoje. Ir manau, kad anksčiau kaip prisimenam porą Storanskio dėjimų, kuriuos žiūrėjom. Storanskis ten irgi turi tokio Westbrook'o gyslo truputį. Tai jis turi visus duomenys NBA lygai, jaunas žaidėjas. Jo, labai gerai pick and roll'ą žaidžia. Tai yra Brinesas irgi, va, šitie du Barcelonos žaidėjai. Kažką dar tikrai pamiršau, kažką dar tikrai būtų galima paminėti. Žinai, kaip yra su tais krepšikais, kurie jau buvo NBA, visiškai vidiniokai tada grįžta į Europą, į aukščiausią lygą organizaciją. Jau nelabai pavadinsi. Ajono? Blogiau. 5.3 reboundai, nesakykime, rolės žaidėjas, suolo taip, žaidėjas. Taip, okay. Tai kai toks krepšininkas atvažiuoja į Europą, į Europos elitinį klubą, į Realą, CSKA, Barceloną, aukščiausią lygą organizaciją, kurios dirba NBA lygiu, ir ten jis yra pagrindinis centras, ar jis nori ir ar jam reikia į tą NBA grįžti? Aš manau, kad ne. Sergio Rodriguezas, Rudy Fernandezas, tai jie irgi galėtų NBA lygoje toliau žaisti, bet jiem geriau Madride. Juanas Carlosas Navarro tas pats pabandė įrodė. Navarro dabar jau nebegalėtų, bet buvo laikai, kai galėjo. Pabandė įrodė, grįžo į Barsą. Tikrai taip. Jo, varai, tu turi favoritų. Kas išeitų į NBA po šio sezono? Aš tai turiu, sakau, tik tokius standartus. Lipke? Lipke būtinai judės.
Aš tokios Žalgirio lygio legionieriai pastarųjų metų geriausiai patenka į NBA. Sonny Williamsas, Jamesas Andersonas. Nu, šių metų nepateks ne vienas. Olivier Hanlanas ar J.R. Ne. Tai Randlas jau pasakęs, kad jisai į Australiją grįž po sezono. Brokas. Kas baltas? Olivier Hanlanas, taip kaip jisai atrodė sezono pradžioje, tiek kiek metų yra, man atrodo, kad jis tikrai turi ne po šio sezono, bet pajudėti gerai Eurolygoj. Šiaip kelis metus ta, turi teisės į jo, gal kažkada. Gal kažkada atsikvies, gal jisai būti kažkada. Bet jis labai blogas sezono antro. Bet šiaip tai aš turiu tik tai tos standartinius, kuriuos daugiausiai. Gerai, jeigu grįžtant jo. Jo, tai yra Šaričius, kuris, nu, tikrai, aš tai iš jo daug tikėjus, bet aiškiai supratau, kad gal šiaip jau yra šiek tiek per lėtas, bet, nu, įdomu, gal suras jam poziciją NBA. Aš visai įsivaizduoju Kuzminską NBA irgi, jeigu tik tai dar labiau pagerintų savo tritaškio pataikymą ir šiek tiek gynybą pagerintų. Tai jisai visai neblogai kiltų nuo suolo, po 15 minučių, manau, jisai visai pažaistų. Gerai, kas nors vėl, Luigi Datome bandė, Fenerbahčiai gerai atrodo, Bobby Dixonas, gali jie ten išvažiuoti? Tai daug kas gali, tai Brigionis išvažiavo, kai niekas to iš jo nelaukė. Tai jeigu klubas pamatytų, kad jiem reikia to žaidėjo konkrečiai kažkokį rolį, tai kodėlgi ne, daug kas ten gali išvažiuoti. Gali koks nors Maikas Zirbesas iš Sirvenas Vezos kažkada išvažiuoti, gali Quincy Milleris, nors dabar jisai kelsis jau į Makabį iš Sirvenas Vezos. Pilno tų tokių neblogų, gerų žaidėjų, kurių gal ir neįsivaizduotum NBA ten kaip kažkokių lyderių ar super talentų, bet gali ir virš 30 išvažiuoti koks. Gerai, tai Bridžionis tai tikrai yra nuostabus pavyzdys, kaip išvažiuoja ir tikrai nesidaro savo gėdos, žaidžia savo rolę. Ir tai gerai. Ero Antičius buvo išvažiavęs. Nu, dėl. Tai, tai tada ir Jankūnas gali išvažiuoti. Jo, gerai, tai tada patys realiausi variantai. Bogdanovičius, Dekolo. Bogdanovičius, Dekolo, Benderis, Šaričius, tokie realiausi variantai. Gerai, tai tiek, baigiam, ačiū ir iki kitų susitikimų. Likite su Sport1 televizija.